kur atvažiuoti? Vežame iš Los Santos, na. Po mašinai? Pasakyk, žinai, kiek yra vietų iš Los Santos? Aš iš Los Santos išvažiuoju dabar. O kas čia sušaudytas? Į kokią kamurkę nuvežam visą. Važiuokit prie užtvankos, kur vakar buvom. Aš nebuvau. Varom gal prie archo? Ne, ne, užtvanka, ne. Užtvanka, užtvanka. Skaičiai. Blet. Tuoj. Iki 6-1. Maladėts. Gerai. Iškart pažymėk, o. Eik tu na, čia rančius. Sako, čia pas mane šneka, aš turbūt užsimūtinus visada. Nusiramink tu. Įvaino, kai man patinka tokia situacija. Paimkis kas nors replės arba peilį. Bus bagažiniai pas mane. Turim, turim, viskas tvarko. Padre, nepradėk, kol aš neatvažiavau, nes reikia pilno GoPro. Ok. Blet, čia nepravažiavau. Čia su BMW. Skubėk, neskubėk. Čia savi persikėjo su CLS? Nežinau. Info, kikit. Važiuojam mes į... Tai kurio čia, tai kurio jis vietoj? Čia maros nesavas, CLS, Audi. Šitas prie tavęs nesavas, maros. 24. Kur tai nesavi? Reikia pastatyk va čia, užtverk va čia va mašiną, aš pabūsiu su ginklu. Kiekvienas CLS kitas, žiūrėkit. Kurio čia tu statyk, nes aš nežinau, kaip tu šiuo sugalvoji. Kino BMW. Turi modegą, stebi CLS mūsų. Būk tu CLS mūsų. Gerai, aš su ginklu pasitiksiu. Gerai, mes judam toliau. Mažiau šnekėkit, mažiau šnekėkit. Atgal, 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 atgal. Iš nugaros mūsų. Aš, ble. Bimbalas savo. Jie trysia mašinai. 24. Dar vienas. Stokit ant vidurio tilto. Yra čia įjimė. Urgi, jau pameni, kur vest? Paskai mane. Jo, nuveskit ir laukit, nieko nešnekėkit, nieko netardykit. Laukit, vienam iš nukentėjusių bėga iš galvos kraujas. Tai gerai, atriškit, duokit bintą. Tai jo, bintas nepadeda, biškio... Prisiūsim jam. Neškit, čia įvažiuot 581. CLS čia važinės. Tai gerai, vestu jūs į šoną. Pamesk uodegą, tu neturi pas savę ten įkaitų. Aš vienas, o jie šeši. Tai gerai, bėk į šoną, į saugę zoną, iš karto prisiparkuok mašiną šitam viešajam. Jeigu demonta... Gerai, viskas. Gesinam mašinas, einam į vidų. O mes galim eiti į vidų, ta prasme, nieko nebus. Jo, einam, einam, tiesiog nešnekėkit, jeigu nenorit, kad atpažintų pagal balsus. Ger. Stebiu atvažiavimą, Audrį, vaiktų ten. Gerai. Gerai, padrė, pabiškį, pradėk. Jeigu kas atvažiuotų... Atveškit man įrankius. Yra pas mane įrankių bagažinį kažkur. Rinkam. Nuimti į maišą. Ar žinai, ką mes susirinkam čia? Ne, nežinau. Pašvesti tavo gimtadienį. Mes buvom užsakyti. Džiaugtis. Laimingai šokti kartu su tavim. Taip, kad gali pradėti šokti. Palaibiški. Šok, aš tau sakau. Negaliu, kojytė skauda. Jeigu su uodega esi, nevažiuok čia. Nu tai aš tau galiu labai paglostyt kojytę. Ne, tu negali man paglostyt. Palaukis. Tai jums niekas neklausė šiandien. Ai, čia netgi šitai patavyrai. Šiandien tokia stebuklinga diena, kad tai jums niekas neklausė. Vau, kokie jūs kietėktų savo.
Na tai, ar šoksiu ar nešoksiu? Ne, kojytė skauda. Ar pereisim prie kitos užduoties iš karto? Kojytė skauda. Pažiūrėk per kairį petį. Gerai. Padrė, jeigu ką, kokteilę nepamiršk. Gerai, kažkas sulaukia, aš turiu. Adomai, ką sakėjai? Reikia maisto. Na, mergaitė, tu ne per daug negalai, kažkaip tie ginklą aplink tave ir tu nebijai. Nu, tai tik su ginklais, aš buvau, aš ar sakiau, kad aš nebijau. Aš žiūrėk, tai neapšiši, gerai, ne. Vau, kokie jūs kieti vyrai. O tu labai drąsiai patau. Ai, skauda, dar labiau skauda, taigi pašoksiu dabar, kai jūs šaudot mani koją. Tai mes to padėsim. Tuoj pahuriukas kažkoks paims tave. Ne, pakankinti buvo reikalavimus. Maksimaliai kankinimai. O tavo draugas, tu dar gyvas ar tu jau čia pizdė? Biškai vėl aš akciją apieškosiu už tave. Jisai kažko tyli. Gyvas, gyvas. Amuniako patiliuką turi kas nuduoti MPOS, kad būtų gal samą. Turiu, vasinėliai mašinai. Telefoną, raciją. Palaukite. Turiu. Atnešti tą amuniaką? Kaip imkit dar maistas. Da. Atnešti? Nu. Pavadysim, duosim. Pakelk rankas. Kodėl jo turiu neturėt? Vapščiai, ko atsiveržu nieko nenulūti. Adomai, ateik geriau prieki pas tebą. Tuoj, paimsiu pagelius viską. Per kairį petį, matėjai? Lankytas tai į viršų, tai prilaiky. Gerai. Padre. Čia tuo, karočia, kraujuoja, jam reikia apžaizdinti. Vienas iš gimtadienio žaidimų, kas ilgiau išlaikys rankas. Padre, ateik pas mane. Padre. Pasidaryk, kad nešauktum. Stoviu. Tai pas mane ir nėra šaukimo. Gerai, nu ta prasme, kad nesigirdėtų. Karočia, su ginklais išmušam dantis. Su ginklais. Į dantis PC, karočia, su ginklu. Išmušam priekinius dantis. Padarom trofėjų, karočia, pragražys kilutės, pakabini viską ant grandinėlės. Ir padarom, karočia, grandinėlę, pautam pakasyt, karočia. O su anuo užsakymas buvo daug maž toks, kad pakankinsiu elektrą. Apmyškit žodžių fantazijos, karočiu, supratai. Ok. Tau freedom, padrė, su bahūru freedom. Ok. Kaip sugalvojau. Bus linksmiau, atgaivinsim bahūrą. Žiūrėkit, atidarykit šitą elektrinę. Ta skydinė. Palauk, tuoj. Su ginklais, nenešiokit žmonių, bled. Papa. O. Pridedu prie skydinės, kuri čia ta vieta kraujuota, kiek, o žie, galva. Pridedu galvą prie skydinės, numetu mano pirštinės guminės, pohui, aš nieko nejaučiu. Ar jaustum elektrą save tekančią? Kur tu, Adomai, esi? O žie, prarado pulsą, reikia rimtesnės elektros, atidarykit šitą skydinę. Kur tu esi? Kur esi? Aš tai laukiu prie atvažiavimą. Gerai, aš tai dabar valstu stogą ir aš. Matai, koks jis geras, aš tavo draugą gerbščiu. Žiauriai. Davai, kyščia, elektros. O, įkišu į elektrą. Štai, čiok. Ar jaučia elektros purtimą? Nu, ne, tai ne. Pohui, bent jau žiūrėk. Pražyla bahūras, karočia, žiūrėk. Norit kažką žylą dredo? Atneškit žirklės, peilį, dar kažką. Hebra, atneškit. Pas ką yra žirklės arba peilis? Turiu bakšinį. Mane turi peilį. Atneškit žirklės arba peilį. Neši peilį. Ačiū. Neruška. Astralės turiu, galit išlankstyt kažką. Karočia, padarysiu. Kas nori kokį dredą? Kur tu bėgi? Čia kam čia peilio reikia? Kur tu neši? Vagi, pasilė mane yra peilis. Va, jį išmėgčiu. O? O, taip. Labai gerai. Yra peilis, pasim. Pobulį mano plaukai, žinok. Jo, turbūt išskripti su pervalu. Oi, nu ką tu kalbi dabar? Tu žinai, kas yra pervalu? Parado viršininkė, pažiūrėk, kad ant žemės peilis yra. Taip, kokia gražiai taip tiktų prie mano ginklą. Gerdi, davai, Odinu
Dai, o tu nudriau. Trenkiu iš buožės per kakt, ar žmogus nukrenta. Taip. Tik vis. Apal pastirva. O tu jį pagydėjai, Adomai? Ne. Trenkiu dar kartą iš buožės per galvą. Nepakraujuoja? Nepagydžiau. Net laikė bintai. O kurva, tu taip smarkiai trenkiai, blėt, kad jie net priekiniai dantys pabyro visi. Surink. Kaip daug kraujuoja, gal išgyventi. Įsižiok, Kailė. Tai jeigu ką, aš vaistinėlė turiu? Kailė, sakau, įsižiok, na. Ačiū, nesupratytų. Da, jie nurengiam. Ar Kailė įsižioja? Ne. Tai palauk, pražiosim, na. Kailė, sakiau, įsižiokis, na. Palauk, tuoj. Paimu apadinius ir vištinės žiaunas. Jie banuos pravertų, ar pavyktų. Mūsų įkis vienas neatsiliepė, ne? Jo. Įkišu savo... Patylėkit biškį racijoj, patylė labai trūkdo. Spirk ją iš kojas dabar. Palauk, na, buiktina. Spirė iš kojas žodnikulį. Čia tai gimtadienis. Negaro, čia užpūsi dantų tiek tavo, tiek tau metų. Jeigu užpūsi visus, išpildysim tavo norą. Kiek dantų iškrito? Kiek iškrito kaliai dantų? Na, girdite, atneškit bachelį, padėk biškį labai kraujuoja iš dantų, kad uždeginsim. Atnešk peilį dar biškį, padeginsim peilį, tada uždeginsim dantys, kad nenukraujuotų. Išmetė peilį, paimk. Iš tavo bakelį paimsiu. Tikrai, na, duokite muniaką į pūs, kad nesijungtų. Tik čia. Aš paimau muniaką. Tu duokite pūs tą muniaką, kad nesijungtų. Aš tu kamuliako buteliuką, atsargiai pirmiausiais priekiu šiuo 5 kamulis nuo jo. Vaistinėlę galim pagyti. Ir duodą pavosti, kad atikvėptų. Ar įkvėptų amoniako kvapą? Ne. Stebėjau. Gerai, čia viskai nenormalu. Paėmu kalį už plaukų, pastatau ant kojų. Nugriūna. Paimu kalę už plaukų, pastatau prie lietuvos skydamas, prie skydamas muškietos, pririšu sviedinį, tarkaklą, jis abi negali sukišti. Kalę, kelk rankas. O, įsižiok. Parodyk savo dalykus. Padaryk. Ne. Ne. Kas ne. Ne. Ką naglabiškai. Labai kraujuoja jai tas dantinas. Jei labai kraujuoja dantinas, atneškit kažkas greičiau pakelį. Atnešu. Ir atneškit bintą vieną. Atnešu bakelį, galėsiu uždegyti. Meilutę. Duokit bintą. Kam čia reikia? Uždegyti. Pagydykit biškį. Papilk ant žemės biškį. Svarbiausia išmuždantis jai ir pasidaryt trofėjų. Padarysim grandinę ant kaklo. Taip. Prie mergaitės žiokis tau bus pačiai. Pridedu peilį prie burnos. Prideginu dantinas, kad nekraujuotis. Pavyksta, sustoja kraujavimas. Ne. Nu, pati kalta, nukraujuosiu, galim dar kartą pabandyti. Tai sukiškiai... Sukiškiai vatos visą gabalį mordą. Nu, pasijamu iš kišenės, iš savo striukės įsitraukiu. Pusę vatos, sukišu tavo dantys, tu sukastum, ar sukastum. Nepavyksta, tada vata iškrenta. Dar kartą pasijėmu tą. Be brutal, padre, be brutal. Nini nesutiko brutal, tai švelniau biški. Paudžiu, stipriau patraukiu, kad jie nukristų. Nu, kad įsižiotum. Įkišu atgal vatą.
užčiaupiu tave, užrišu burną su, su lipnė juostelė. Ką dabar reikia surinkti jos dantis, pažiūrėkit. Surenku dantis, pasiemu virvę. Su peiliu pragrėžiu skilutės tarp dantų, nors ten kas antras jau ir taip su skilėm buvo. Iš pūdelis. Pasidarau pakabuką. Nusiemu kelnes. Kaip, žiūrėkit, nusiemu triusikus, susidedu pakabuką. Ant bybę ir kiaušų. Pats tas, ne? Daug pas ją dantų nebuvo. Nu jo, jo, kaip tau tiks. Nu va, dengia į pimpuką, karočio. Į viską dengia. Nu, sunku susikoncentruoti į tą grandinėlę, kai tavo špinšpilis ištrauktas. Bet tai štai kokia graži. Ja, ja, tokie geltoni, juodi. Mažiau roko, tegu. Nu, va, žinok, tai... Tiesiog dantų nevalo. Bet tu girdi, tavo vis tiek iš dantų kraujuoja, duokit tą bakelį, papilkit čia. Tiesiog čia papilkit, manau, uždegsim, kad nekraujuotų. Vai, nurengiam, kad čia. Užpūsi tą stebuklingą žvakutę, ar mum padėtų? Neįdomus. Kalė, kalbėk su manim normaliai. Kalbėk su juo, aš sakau tikrai, na. Tai kaip tavo dantis atrodo gražiai ant mano kiaušų. Kalė, kalbėk su manim, dar kartuoju. Nu, netai... Jeigu nevykdo komandų, nušaunam, padarom šitą, ką reikia. Palaukit. Nu ką? Bet man nušau. Aš noriu irgi. Ne, nušaukit, sveikina tiek. Sugalvok norą ir užpūs žvakutės. Laukit. Gerai, kaip užputė. Tai val, karači, kiek galima. Kaip tu čia užgesinai? Vaikit dabar. Tvarkys. Nešaudyti. Gerai. Gal turi zefyro? Ištrauksiu. Padarė, dabar tau sekantis. Tai čia dar nepabaiga. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, pasiimktų šitą kalę. Pohoje ir žemė ir dangų. Va, padėsiu... Dangų nereikia. Neturės stambaus. Skylę padarysiu didesnę, kad... Dievas man pasakė, kad jis niekas ten nelaukia. Na, žinau, dar gal kažką norit, šiaip iš tikrųjų tokia graži mergaitė, mirė jauna. Darykit, aš... sėbra, kol šilta darykit, kol jūs laukiat, na. Aš pažiūrėjau. Pasakykit, kad suleidžiat kontrolinį. Benesąmonių. Pasakykit, kad suleidžiat kontrolinį su galvoje, atvažiavę medikos. Padaryt taip. Nu, jam batus ar pavyks. Aš ir tam kontrolinį suleidau. Padre, turi peilį rankose, išraižyk jam ką nors čia ant jo pilvo. Prieš kaip mokyklai man suolą. Gal biškį nereiktų čia. Nebūt per brūtų. Gal apkerpam biškį. Mašiną girdžiu. Kas norėjo adredo? Ai, čia tu išvažiuoji. Kas norėjo adredo? Davai, duok man į kišenę įkišk. Paėmu peilį, nupjaunu vieną dredą, paduodu kolegai. Kas dar nori dredą? O, dėkui. Aš noriu, nupjaunu. Pasiimu, pasidėtų į kišenę. Antras, paduodu kolegai. Kad būtų plikas. Duok ir man vieną dredą. Duok, aš jam ranką palaikysiu, čia šone kaip tik prie pažasties išraižyk jam, kad ten gerai matytųsi. Jie satiruotė kažkokia turi durną. Ausį nupjauk, ausį nupjauk. Pjaunu nuo nugaros satiruotė. Paeinu išmest. Išmetu jau. Ką, pasijamam. Žmogus tiek vargo, kad įgytų tą tatuiruotę, jam kainavo dachuja. Nu, jam kelnes bachuriukai. Bus paruoštuko. Aš tokia jau profesionaliai. Jeigu turi ant kojų tatuiruotės, reiks ir jas nupjauti. Atsiminimai, jeigu giminės ras.
Vasė buvo čia, išraižau ant rankos. Ant krūtinės išrašau tag life. Su peiliu ant kojos. Duok, palaikysiu aš jo ranką. Nu, davai palaikyk. Ai, tiksliai, dar galima, dar lieka vietos. Karočio, ant rankos parašau su peiliu, kas skaitys, tas gaidys. O? Čiak. Niekas nepriims ir ką žinau. Gal ko? Na, tau užteks, ne? Gal kokią savo jam. Jo, man atrodo. Tai galėsiu numest va tiltą. Nu, padėk savo parašą. Vis tiek meną sukūrė, tai padėk savo parašą kažkur tai jam. Jo, ir parašyk dar. Išraižau su peiliu ant pilvo. Nupjaunu batų padus. Prismikstau juos lengvai. Kad nerastų niekas batų ir kojų spaudų. No. Paėjo tos dantys išlupčiai. Na, girdi, bet mes trečią neturim. Kas no. Trečias? Nu, tai paklausk už sakovo, ar yra mėsų. Mes gavom tik tai du, babkės yra. Trečią vis dar galim pagaut. Kur čia dabar susirenkam? Įmetu į vandenį. Pačiuk už rausną. Pinigus pervedė, jeigu kas. Ką šaudo? Čia mes. Bandom, nuskandinom. Nu, kad ne, man ten, pavyzdžiui, žinai. Aš vieną nuskandinu, va čia auguliu. Okay. Vandenį vieną. Neišeis. Ten reikia lipt žemyn, va ten žemyn reikia lipt. Tenais. Aš jau nuskandinu. Ar man pavyks? Kaip kokim čia? Bet talokai pasitraukit, žinokit, kad... Čia aš karo čia atvažiuoju, jeigu ką. Sakiau, kad man pavyks. O tai to bičio aš nematau. Tai to paniečka, aš to vis dar matau. Nu, kraujavo. Čia biškiai kažkaip... Gali būt. Ai ne, tu vis darai laikai. Norit kas nors dantų pakabuką panešio dabar ambybą? Ne, tiek to tu nešiokis. Man gali duot, man parapijai prireiks. Duok va. Nuėmu dantų pakabuką nabybę. Įdedu tėvui hi ha ha į sutaną. Va. Paimu, įkišu ranką, patikrinu, yra. Vaikai apsidžiaugs parapijos namuose. Sakysim, kalcio tabletės. Nu, o, bližiai, plaukai įsikūrų, gyvus. Duokit čia padarim. Kuo arčiau? Lau? Pasitraukit, nes man prieš tai pavyko, tai gal vėl pavyk, žinai. Nukryto. Vandenį jau guli, abu. Nu, dabar jau... A, ne. Laisvė. Ai, bat, už ką man? Padaryk dar šitą. Paimk šitą dar ir dar kartą, mergička čia įkryto. Plauk, neplauk. Opa, kas čia vyksta dabar? Nu, mano akimi krito. Nieko, čia maldas kalbam. Maldas kalbat. Bet toks procesas vyko. Tai čia nelaiko ir ne vietai dabar. Truputuką jo, bet viskas čia jau į pabaigą, taip kad čia sekundžių reikalas jo. Įdėdėsų, ką galima atėjai parašyti, ar aš per vėlai, ar gerai, ar per vėlai. Laiku. Ai, supratau, sorry tada. Gerai, sveiki. Ir ką norėjai, ir gali kažką išaižyti padaryti? Ne. Leiksit nebesužinoja.
Ble, čiūt, anksčiau būtų, tai biški sugalvodžiau kažką, dabar jau pavargęs, ne, sugalvodžiau, nesąmonės dar po to. Viskas, okei, tai dar padori. O taigi, kas čia užsakė? Gerai, važiuoju, man myšė. Negaliu sakyti. Jėva, baiminės, kol sulaukotės mašinai. Nu, man gali. Davai, pavažiuosim, pasakysiu kažkur kažką, ne, ta prasme, pats supranti, kad čia ir sienas. Tai čia, gročiai, iš mirų paprašy? Sakau, pašnekėsim, nes jie čia guli mano akytėm, pas mane čia. Duok aš jį numesiu vandenį. Tai reikia trečio pagal. Dar pasisuk. Kol kas dėl trečio tyla, nieks nieko nesako. Va, o taip, pastatyki. Dabar sirenkit, kad nieks net pažintų. Oi, dabar čia dar šita. Gerai, varom. Dar šita čia guli, mano akytėm. Jo, žinau. Tai mes tada, nes mano akytėm jinai čia dar vis dar guli. Mano akytėm abu du vandenį. Mano akytėm irgi. Nu, pohui, paliekam, varom šį. O tavo akim, pasižiūrėk. Palauk, pasižiūrėk, tavo akim yra jinai čia ar ne? Yra tavo akim ar ne? Yra. Mano irgi yra. Tai šokite vandenį su juo ir įmeskite. Arba nuo leptelio. Mano akim vandenį, galbūt. Mano irgi akim vandenį. Labai ištraukti. Tuoj. Na, aš net pabandžiau paimti mane pasienį. Ten pat. Glipk iš to vandens, kiek ten būsi? Dar nieko nebepadarys. Čia rėkia, aš čiūt nepaskendau, rėkia jinai manis. Tai ko tu skesti? Blet, patangą reikėjo pasimti. Tiesiog bandžiau užlipti ant tilto. Ir bandžiau užlipti ant tilto. Sadis prakačiau. Mes jau prie klubo. Greičiau lipkt. Bandžiau užlipt ant tilto ir karočią panėrė. A. Ta pala... Tuoj padrėžį grįšiu. Gerai, čia mūsų išleis, mes išlipam. Jė. Yeah. Pala, nusirank. A, jo. Kokia graži šukuosena man užsidėjo. Ne? Aha. Nu, bent jau iš galo taip atrodė, nežinau, kaip dabar atrodys, kai iš priekio pažiūrės. Nespėjau pamatyti, jeigu atvirai, biški buvo kitur susikoncentravęs. O kur čia dabar artimiausia rūbinė? Nu va, Hebra, sveikinu, uždirbus 2 milijonus. Tai spėjo jo algas kils. Mentai atvarė gaudo. Mentai atvarė? Kur? Kur atvarė mentai? Tok, nu... Vau. Kur stokos? Ar prie klubo? Gaudo. Ką gaudo? Aš pabėgau. Tai bent persirengėt? Persirengėm. Pratolko man bėgti, aš tai nebėgsiu. Ai, normaliai, ne? Aš persirengiau, nieko, kaltas, nesu.
Eik to.